Labadiena ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje laida L rytas tiesiogiai. Turbūt nėra dienos, kai tarp aktualijų nemirga klausimai apie valdančiąją daugumą, Viktorą Pranckietį, Saulius Skvernelį, Ramūną Karbauskį ar ministrų pasiskirstimą. Ramūnas Karbauskis nori atsakymų iš Gitano Nausėdos, bet tokių, kuriuos jau suplanavo, rašo portalas lrytas.lt. Dar vienas reikalas tas, kad Ramūnui Karbauskiui nusibodo, kaip taip pat teigia portalo lrytas.lt antraštė, Viktoras Pranckietis skundžiamas etikos sargams ir turi būti šalinamas. Vėliau laidoje kalbėsimės ir apie naujausius pasitikėjimo politikais reitingus, bei netrukus į stovyklą susirinksiančios Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės perspektyvas, jos varžovus, tačiau pradedame nuo jau anksčiau paminėtų temų ir studijoje kalbame su Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslo ir diplomatijos fakulteto dekanu Šarūnu Liekiu. Labadiena. Labadiena. Pone Liekė, yra du vyriausybės tvirtinimo keliai. Saulius Skvernelis, na, jau tarsi sakė, kad jeigu jo valia, tai bus teikiamas tas ilgesnis, kai reikės patvirtinti iš naujo ir vyriausybės programą, ar jūsų nuomonė tam nekils kliūčių ir taip ir bus? Ne, tai viskas priklausys tiesiog nuo konjunktūrinių sprendimų pačioje partijoje, nuo balsavimų, nuo pasitikėjimo ir Skvernelio akivaizdu bandymas, na, turėti tą tokią kozirį dėrybose ir visuose reikaluose akivaizdžiai yra matomas, jisai nori turėti, kaip sakant, iniciatyvą, ar tai būtų ten kokie siūlymai dėl komisarų nuo Lietuvos, ar sprendžiant vyriausybės tvirtinimo reikalus, akivaizdu, kad jisai bando išlaikyti iniciatyvą, na, ir laikyti kuo daugiau, na, tų dedamųjų savo rankose. Gitanas Nausėda prieš inauguraciją buvo pareiškęs, kad beveik visi ministrai dirba gerai, po to dar buvo pareiškimas apie tai, kad galėtų ir moterų pasirodyti kandidatų sąraše, bet dabar šiame fone iš esmės tyla, nepasigendate Gitano Nausėdos aiškesnės ir ryškesnės pozicijos? Na, matot, po inauguracijos ne tiek daug laiko praėjo, akivaizdu, kad kol kas nemato, turbūt ir pats Gitanas Nausėda, kurios politinės jėgos gali būti kartu su juo, kurie gali būti sąjungininkais, jo tiesiog tiem programiniam teiginiams paremti, kurios politinės jėgos norėtų dirbti kartu su juo, tai jisai išlaiko tokią atsargumo poziciją, akivaizdu, ir bando laukti, žiūrėti ir stebėti. Ir ko gero, nors šiuo laikotarpiu iki rinkimų, ko gero, nebandys teikti ir keisti to status quo, kuris yra nusistovėjęs. Kalbant apie moteris, apie kurias pasisakė Gitanas Nausėda, tai gali tapti bent kiek rimtų klausimų derybose tarp valdančiųjų ir prezidento ir tarp koalicijos partnerių. Ja, nu, matot, visokios kvotos, be abejo, jos dažniausiai yra panaudojamas instrumentaliai ir kartais galima dėl jų nusileisti, o kartais jos gali tapti principo klausimu, jeigu tokiu principo klausimu norės jį paversti. Tai mes girdėjom turbūt ir čia pas kolegas Lietuvos radio ir televizijoje, kad maždaug komentatorių turbūt 50-50 vyrai moteris. Aš girdėjau tokį dabar, kad čia pasirodė. Tai vietoj to, aišku, akivaizdu, kad tai turbūt nu, gali gautis ir turbūt tai tokių komiškų situacijų, kai yra daugybė klausimų, kur moteris gali geriau šnekėti, na, bet, pavyzdžiui, įsivaizduojat visą eilę temų, kurios skirta kokiai nors mados pasauliui ir panašiai, ir turėsi 50-50 turėti, tai ko gero būtų sudėtinga surinkti tas proporcijas. Tai tas pats ir šnekant ir komentuojant apie politiką. Tai tos įvairios kvotos, ypatingai tokios, na, nerašytinės kvotos, ir tai jos daugiau tampa pretekstu politikoje. Gitanui Nausėdai, geriau ieškoti kažkokių tokių principinių momentų dabar vykstant deryboms dėl vyriausybės, ar, kaip sakėte, laukti ir laikytis atokiau? Ko gero laukti, bet aš sakyčiau, kad tos pagrindinės dviejų ministrų pozicijos, tai užsienio reikalų ministro ir gynybos ministro pozicijos, vis dėlto jam reikėtų išlaikyti savo įtakoj, kadangi tai yra vis dėlto tiesiogiai prezidento kompetencija, jis yra ginkluotųjų pajėgų vadas ir be abejo ir užsienio politikos vienas iš tokių, na, diktuotojų, vis tiek kartu su vyriausybė tos dalykus turi daryti, tai jisai savo įtaką tom dviem pozicijom tikrai turėtų išlaikyti. Eugenijus Gentvilas ir Viktorija Čmilytė pateikė dar tokią išeities opciją iš viso to, kas dabar vyksta Seime. Siūlo spalio 9-ąją surengti pirmalaikius Seimo rinkimus. Ramūnas Karbauskis, tiesą sakant, kiek anksčiau yra teigęs, kad, na,
tai įmanoma susiklošius tam tikrai situacijai, tai gal jau ruoštis, jeigu ir opozicija ir pozicija sutarė? Matot, tai iki šiol praktika buvo tokia, kad vis dėlto ta dauguma valstiečių, žaliųjų, jinai savo pažadų nelaikydavo, kada ypatingai mes šnekam apie personalijas, apie žmonės. Na, buvo pažadas, jeigu Skvernelis neišeis į antrą turą, jisai nebus premjeras, dabar matom, kad jisai premjeras. Buvo žadama atsistatydinti tada, kada visiškai negalvojama atsistatydinti. Kitaip sakant, visu tuo yra mažinamas partijos ir partijos lyderių kredibilumas. Į dar vienas toks momentas, ta pozicija dar tarpusavyje, kaip žinia, sutarė ne visai. Jūsų nuomonė, kas iš viso šito, kas vyksta, kraunasi didžiausią politinį kapitalą? Na, šiaip panašu, kad tie, kurie aktyviai nedalyvauja visose šitose ginčiuose, arba tie, kurie nori steigti naujas politinės jėgas. Turite omenyje tą ne Ramūno Karbauskio palaikytojų flangą valstiečių taip, partijoje? Ne Ramūno Karbauskio palaikytojų frontą, taip pat visų atmainų konservatorius, kurie arba atskilo nuo valstiečių žaliųjų, arba atskilo nuo konservatorių, arba yra viduje konservatorių nepatenkinti dabartiniais reikalais, kai viskas yra sprendžiama partijoje. Taip pat nereikia užmiršti Lietuvos socialdemokratų partijos, kuri pakankamai ramiai dabar sėdi ir nedalyvauja, nors viešoje erdvėje jų nesimato ir jie, ko gero, jų reitingai ir jų populiarumas turėtų vienai per kitaip augti. Šiaip ar taip, visą šį procesą, na, bent jau pretekstą jam prasidėti, sukūrė turbūt Ramūnas Karbauskis, pareikšdamas, kad bus traukiamasi iš valdžios, jeigu nepasiseks rinkimuose. Galima sakyti, kad Ramūnas Karbauskis štai pats ėmė ir pradėjo griauti tai, ką kūrė iki tol, nes trejus metus buvo tyloka. Nu, matot, visi pranašavimai, visi pažadai ir visa vaizduoti, kokia jinai būtų politinėme gyvenime, jinai tampa vienot ir kitokia funkcija. Čia, taip prasme, labai dažnai užmirštam, galvojam, kad čia, na, angliškai mes turim tą self-fulfilling prophecies, tokį pasakymą, kad pačio save įgyvendinančios pranašystės. Kitaip sakant, jeigu tu tai pradedi šnekėti, dažnai taip ir atsitinka gyvenime, nes visi pasigauna tą logiką ir pradeda veikti pagal tą logiką, kurią tu viešai erdvėj primeti. Ramūnui Karbauskiui šitoje situacijoje, kur jam galima pasidėti ir kur ir su kuo nueiti? Na, kol kas jam akivaizdu, kad jisai partijos daugumą išlaiko, jisai savo partiją turi, jinai vis tiek yra didžiausia politinė jėga Seime, jinai priklauso tiesiogiai nuo jo, jinai yra jo kurta ir akivaizdu, kad jo lyderystė, na, išliks ir jinai, na, iš esmės, jinai, na, nieks jie nesuabijos partijos viduje. Bus atskilėlių, bus nepatenkintų, čia turim Baką, čia turime Pranckietį, bet kaip politinė jėga, akivaizdu, kad tas jėgų balansas partijoje nepasikeis, nes vis dėlto tai ir politinis lyderis ir politinis sponsorius, žodžiu, vienas viename, viskas viename tame asmenyje ir tas vienas asmuo jis yra, na, labai svarbus, nežiūrint to, kaip chaotiškai ir nenuosekliai jis elgtus. Einant į rinkimus, turbūt ir dar kiti dalykai, kaip populiarumas taps pakankamai svarbus. Dabar, žvelgiant į tuos veidus, kurie tarsi oponuoja Ramūnui Karbauskiui, Saulius Skvernelį, Vytautą Baką, Viktorą Pranckietį, jie yra gerokai populiaresni nei Ramūnas Karbauskis. Ar tai automatiškai reiškia, kad ir Seimo rinkimuose jų potencialios politinės platformos kitos pasirodymas būtų geresnis nei Ramūno Karbauskio ir kompanijos? Na, matot, tas populiarumas ir ypatingai tie neigiami reitingai yra svarbus, kurie jie tam tikra prasme apibrėžia tas ribas, kurias gali politikas, na, tų elektorato prasme ribas, kiek jie gali gauti rinkėjų. Na, bet mes žinom porą kitų politikų, tiek Gabrielius Landsbergis, Vytautas Landsbergis, abudu irgi pirmauja turbūt tarp nepopuliariausių politikų Lietuvoje, tačiau tai nemaišo jų politinėms jėgoms būti vienoms populiariausių ir konkuruoti su tais pačiais valstiečiais ir žaliaisiais. Pavyzdžiui, Senelis ir Anūkas konkuruoja dėl nepopuliarumo reitingų, bet kol kas dėja rinkėjams tai netrukdo. Sakote, kad tie, kurie mėgsta Ramūną Karbauskį, gali būti itin ištikimi ir eidami balsuoti. Į politinę nomenklatūrą ir ypatingai tie, kurie yra dabar Seime išrinkti, akivaizdu, kad priklauso nuo absoliuti jų didžioji dalis, turėtų priklausyti nors nuo asmeninių Ramūno Karbauskio resursų. Na ir ta ištikimybė remiasi tuo, na, tokių administracinių finansinių resursų, na, kadangi jie alternatyvų labai neturi, kitų sponsorių greitai nelabai susiras, arba tie jau tų resursų visiems neužtenka politikams, dėja tas ir finansavimo modelis tai įtakoja, kada vis dėlto jie daugumą, ir jeigu ne nuo biudžeto, tai nuo privataus finansuotojo priklauso. Tai ta situacija dėja yra tokia, kokia jinai yra, ir ta politinė kultūra, ir ta žmonių, reikia pasakyti, tų Lietuvos politikų,
tiek savirefleksija, tiek jų supratimas apie savo vietą toje politinėje sistemoje, dėja, jis yra toksai, kad jie vis dėlto linkia labiau ieškoti tokio patronažo. Na, bet kalbant apie tai, kas dabar vyksta Viktoro Pranckietį Ramūnui Karbauskiui skundžiant partijos etikos sargams, Leonas Apšega pareiškia, kad ir patį Ramūną Karbauskį pasikvies ant kilimėlių ir raštų ir žodžių lieps motivuoti, kodėl yra skundžiamas Viktoras Pranckietis ir pastarojo tarsi iš partijos mesti niekas nežada. Ir galbūt bręsta dar vienas Ramūno Karbauskio pralaimėjimas partijos viduje. Tai nerodo didesnės įtampos vis dėlto, negu, na, čia dabar ką tik kalbėjome tarp valstiečių. Ne, nu, įtampo akivaizdu yra ir to viešo nesusišnekėjimo yra ir akivaizdu, kad na, tos Lietuvos politinės partijos jos nėra labai stabilios. Ne? Tai ta prasme, jeigu jūs pasižiūrite, sakykime, tų pagrindinių veikėjų elgesį, tai jeigu kalbam apie bendrą gėrį, ten vienokią ar kitokią ideologinę platformą, na, tai dabar jūs esate Seimo pirmininkas, rytoj aš būsiu Seimo pirmininkas, mes susikeičiam vaidmenimis, jūs rytoj gausite kažkokį tai komitetą, mes galim visi stabiliai suktis toj politinėje sistemoje, jeigu mes turime daugumą. Jeigu mes turime daugumą Seime, mes galim puikiausiai visi sutarti ir visi turėti vienokius ar kitokius vaidmenys, pagrindiniai veikėjai, ne, politinės jėgos. Bet yra akivaizdu, kad tas nepasitikėjimo kultūra, kuri yra persmelkusi visas Lietuvos politinės jėgas ir asmeniškai vieni su kitais ir tarp tų politinių jėgų, jisai vis dėlto, nežiūrint tų visų mokslininkų įspėjimų, kad vis dėlto tai yra dominuojanti tematika, nepasitikėjimas. Tarpusavyje. Ir mes kažkaip viešoje erdvėje labai dažnai tą nepasitikėjimą ignoruojame, jo nematome, bet visi šitie pavyzdžiai santykiuose, pavyzdžiui, tarp Pranckiečio ir Karbauskio puikiai demonstruoja tai, kad iš esmės yra politinėje sistemoje vyroje nepasitikėjimas vienais kitais. Jeigu, tarkime, tas nepasitikėjimas vienas kitų tarp valstiečių virstų kažkokios tai naujos politinės platformos atsiradimu. Dabar Remigijus Žemaitaitis bent jau deklaruoja, kad tvarka ir teisingumas persitvarko ir reformuojasi. Tarsi kažkur galbūt galėtų išeiti ir Bakas, ir Skvernelis, ir Pranckietis. Ar yra jiems ko ieškoti, tarkime, tvarkoje ir teisingume? Turint omenyje, kad iki rinkimų mažai laiko? Nelabai matosi, nes vis dėlto tai viešieji ryšiai nepakankamai dirba partijos. Viešo tvarkos ir teisingumo ideologinių pasikeitimų irgi nelabai yra, akivaizdu, kad tai yra, na, tokio centro dešinės vis tiek politinė jėga, jinai tokia neoliberali jėga, ne, tai skirtingai nuo to, ko tikėtųsi Lietuvos rinkėjas, akivaizdu, kad visi dabar linksta iki tokio į gerovės valstybę centro kairės poziciją, tai tvarka ir teisingumas, na, nesimato, kad jie kažkaip tai iš principo pasikeistų. Čia tokia, na, pakankamai ortodoksali, liberali, aš sakyčiau, ekonomikoje ir socialiniuose reikaluose liberali jėga. Paskutinis momentas. Ramūnas Karbauskis ir Viktoras Pranckietis gali susiremti vienoje, vienmandatėje apygardoje, bent jau dabar taip pareiškia Viktoras Pranckietis, kad galvotų apie tokio iššūkio metimą. Kam čia prognozuotumėte laimėjimą ir ko tiek vienas, tiek kitas toje vietoje na, galėtų pasiekti, sakykime taip? Matot, aš tikiu tuo inkrementalizmu, kitaip sakant, kad mes vis dėlto turim tą rezultatą po truputį ir tokį gausim, kokį jį padarysim. Kitaip sakant, nėra iš karto garantuotas pergalės ar pralaimėjimo. Tai viskas priklausys nuo tiek Pranckiečio, tiek nuo Karbauskio veiksmų, tačiau akivaizdu, kad tiek partinis, tiek finansinis, tiek visoks kitoks resursas yra Karbauskio pusėje. Na, Viktoras Pranckietis, jeigu žvelgtume į reitingus, yra priekyje. Gali būti taip, žvelgiant, kad ir inkrementiškai, kad Ramūnas Karbauskis susiklošius aplinkybėmis net nebebūtų Seimo nariu. Taip, gali atsitikti. Akivaizdu gali. Tai, bet tai, na, vis tiek bus paskui rinkimai pagal sąrašus ir taip toliau. Ir kaip ir, sakykime, visos eilės partijų, ta vadinama partinė nomenklatūra, visą laiką yra pagal sąrašus išrenkama, ne vienmandatinėse. Mes čia dabar savotiškai, na, turim tokią visą eilę politikų, kurie laimėja yra vienmandatinėse apygardose, ar tai būtų konservatoriai, ar tai būtų socialdemokratai. Ir akivaizdu, kad jų legitimumas yra kur kas stipresnis negu tų sąrašinių vadinamo. Tai, bet Karbauskui niekas netrukdytų tada pereiti tą kitą kategoriją. Ta prasme, sąrašinių, kurios ne kuo jis blogesnis negu, pavyzdžiui, Kubilius. Na, jeigu visi tiek neįsiskaidys, turbūt, kad ir sąrašui neliks procentų. Rinkimai dar pakankamai toli, pažiūrėsime, aišku, kaip čia bus. Ačiū Jums už įžvalgas ir prognozes. Šiame pokalbyje tiek netrukus kelsimės prie krepšinio temų. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė jau kitą pirmadienį susirinks į pirmąją stovyklą ir iš karto po trumpos pauzės mes aptarsime jos galimą sudėtį pasaulio čempionate ir galimas perspektyvas. Lygiai teisingai Lietuvos ryto televizija.